Va, šitas koks gražus, čia kai tik sriubai, va. Šitas mano bus, Romai. Gerai. Hello guys and welcome to our channel. My name is Romas and here we have my famous grandmother Mo. Labas, Mo. Labas. Ką šiandien gaminsim? Šiandieną gaminsime mėsišką daržovių sriubą. Nu, va, čia yra sultinys išvirtas iš 2 vištos šlaunelių. Taip, čia morkytės sudėtus. Gerai, statome dabar ant plytos. Jau būti, va. Gerai, čia taip statysim ir supjausysime bulves. Nu, va, susipjausysime smulkiai saliero šaknį. Aš ir močiutė labai norėtume padėkoti visiems, kurie remia mus per Patreon arba YouTube membershipą. Ir jeigu jūs norėtumėte prisidėti prie geresnių ir dažnesnių mūsų video, tai paliksiu nuorodą aprašyme. Būtume labai dėkingi. Ačiū labai už paramą. Sudėsime kopūstus, sultinys jau užvirė. Kelias minutės pavirs. Lauro lapelius ir pipiriukus subirensim. Kaip visada, tikslus receptas nuorodoje aprašyme. O, mačiutė, jau reiktų atsinaujant puodus, kaip matau jau čia va. Spiralės iššokinėjo net. Nuo karščių. Tiem puodam, žinai, Romai, tiek metų. Nu? 20. Nu, kokybiškas daiktas vadinasi. Taip, Romai, čia labai geri buvo puodai šitie. Gerai, tegu verda čia. Dar truputėlį paliksi? Taip, tegu paverda, nes čia tokie tie kopūstai paskui bus. Atsistojęs, atsirėmęs ir tu tai filmuoji. Tai duok, aš tave nufilmuosiu, o tai čia dėk viską, gerai? Sudėsime bulvės. Čia užteks šitų bulvių. Pasiliksim. Va, ir salierus. Salierų gumba. Įdėsim pusę šaukštelio druskos. Paskui dar paragausim, kai tos bulvės čia pavirs. Iš kur čia tokių gražių indelių gavai, Mo? Taip, Romut, iš tavo brolio. Jisai va gamina va tokius keramikinius. Labai gražus indeliai. Ir yra mūsų rėmėjas, tai mes rodom per savo video. Gerai. Taip, va, subirensiu, dabar pjaustytus moliūgus. Čia yra moliūgas muskatinis. Va, ir baigsim čia virti. Keletą minučių, ar ne? Ne, kol bulvės išvirs, Romai. Taip, čia tegu verda dabar. Va, sudėsime virtas pupeles ir palauksime, kol užvirs. Dažnai čia, Romai, reikia gal biškį pilti čiut-čiut vandens, nes labai tiršta bus čia. Tai ir jūs atitinkamai žiūrėkite, jeigu manot, kad reikia daugiau vandens, tiesiog įpilkite. Lašiuką. Man pažiūrėk, kokie gražus. Oi, nusu. Va, šitas koks gražus, čia kai tik sriubai, va. Šitas mano bus, Romai. Gerai. Vaim dar tos. Va, ir šitiek. O, koks puikus rėmėjas. Taip, va, šitas koks gražus, ką tu. Ai, kokie grožiai. Palauk, dar atnešiu gražesnių. Nu jau, kad gražus, tai gražus, tikrai, Rom, matai. Va, šitas koks lengvutis.
Nu, matai, 10 balų už tavo dirbinius. Eina savo. Va šitas koks gražus. Žiūrėk. Va. Matai? Matau. Tinka šitas? O, Jėzau, koks gražus, matai. Šitas gal dar tau patiks. Nu, va, ir šitas koks gražus. Na, tai kurį Romai, matai. Nežinau, čia sunku bus įsirinkti. Iš kurio čia reikės valgyti. O man šitas, va, gal jis mėgstamiausių. O. Tas jau čia gali kažką tai įsidėti, nelabai gražus. Eik, tu savo. Va ir vieną lėkštę tau padariau. Eksperimentinę va. Pažiūrėk, ta mano jo. Dieve, dieve, net verkia. Eik, tu. Net verkia, mačiute, pažiūrėk. Tai džiaugit. Nu, argi negražiai tavo nukėlis man padarė. Mačiutė. Labai gražus indai. Va, pažiūrėk. Tikrai va. Jau mo dabar išmes visus kinietiškus indus, Taip. o dabar tik tai naudos tik mato pagamintus molinius. Taip jau, tai Net tokie ašarą gražus. įspaudė. Taip, mačiutė, nu tikrai anūkėlis gražiai padarė. Gražus, Rom, matai. Tikrai, kad gražus. Nu, gražiai, gražiai, mo tikrai padarė. Sriuba verda gana čia. Nesąmonės tau šnekėti. Nu jau matai. 10 balų, matai, už dirbinius. Nusiūs savo mokytojai. Subirenu česnakus smulkiai pjaustytus. Nu, kaip receptoriai, ką sako? Tavo receptoriai, tu man liepi gramais sverti druską, o aš kilogramais mėgstu. Nereikia truputėlį be druskos, bet nedaug tikrai. Dabar užbrensim džiovytų krapų tiektų truputėlį. Va. Va. Sriuba paruošta, prašom eiti ragauti. Tai dabar paragausim sriubos močiutės gamintos. Naudojam mano brolio pagamintus indus. Ir ačiū jam už, kad parėmė šitą video. Taip. Ir leido mums pasinaudoti ir mes toliau naudosim per savo video. Tai va, ir jo, jeigu domina tie dirbiniai, tai paliksiu nuorodą, galėsit pasižiūrėti. O dabar paragaukime. Taip. Bus skanesnė sriuba iš naujų indų. Jo, žinoma, kad Taip, gražesni indai, skanesnis maistas. taip. Nu, ir kaip sriuba. Pasakysi, negerai išėriau, Romai. Kodėl turėčiau taip sakyti? Taip, skanienė. Jaučiasi salieras. Nu, dar kokių daržovių pasiūlytum įdėt? Petaražas, ne, petruškos nebus, tai bet salieras tai man geriausiai tinka čia. Moliūgas, va. Nu, labai skanis sriuba. Viskas iš tavo daržo praktiškai. Taip, moliūgas iš mano daržo, tik saliero nėra. Taip. Tai ačiū žiūrovai, kad žiūrėjote šitą video. Neužmirškit subscribint mūsų kanalą, palaikinti ir pakomentuoti video. Ir aišku, apsvarstykite, galime mus paremti per Patreon arba kitais būdais, pavyzdžiui, per YouTube membershipą. Tai būtume labai dėkingi ir galėtume, aišku, tuomet sukurti geresnių ir dažnesnių video. Tai ačiū ir susitiksime kitą kartą. Iki, skanaus. Ir dar vienas dalykas, jeigu padarysit kažkokį tai patiekalą, ar šitą sriubą, ar kažką kito, neužmirškit nuotraukos atsiųsti mane į Instagramą, kad pasidalinčiau su kitais fanais ir leisčiau jiems įvertinti jūsų darbą. Ir be to parodysiu močiutei, ką pagaminate. Tai va, gerai, mes toliau su Mo valgom. Valgom greičiau atšals. Garavo sriubai bus šalta čia. Tavo bešnekant. Neatšals čia taip greitai, čia moliniai indai, visai gerai laiko šilumą. Gerai. Prašau. Ne, čia žiūri.
Va čia, visada čia žiūrėk. Aš nenoriu.